Labas vakaras, sveiki, atvykę į Kėdainius. BC Lietuvos krepšinio lygoje reguliarus sezonas tęsiasi, o šiandieną mes turėsime galimybę stebėti Kėdainių Nevėžio ir Alytaus. Alytaus jie iš tiesų suburta rimta komanda, pirmai ginčo kamuolį beje ir laimi Dzūkai. Po 12, nes Didžiulis Dzūkas taip pat sugriebė ir 10 kamuolių Braunas. Antrasis Nevėžio šansas, kadangi Dzūkijos šansas, kadangi kamuolys atkovotas puolime. Braunas visiškai laisvas. Tačiau ataka vyksta kitaip. Domarkas į trijų taškų zonas. Bravo. Kresras pritraukė porą žmonių. Minatas turi užimtą pavarą prie Danisevičių. Arčiau krepčio. Ir pasižiūrėjau galbūt iš tos blogosios pusės, kaip vienas iš labiausiai nuvėlenčių žaidėjų. Pat Klaipėdos Neptūnas, kaip su Vilniaus Rytu. Tas rungtynės, suprantama, bus vienas įdomiausių, Budrelevičius iš trijų taškų zonos, pataiko iš toli būtent Domarkas. Žaidimas bus prie Žusostino, šis nuo lentos netiksliai, kamuolį atsikovoja Jomantas ir taiso netikslų komandos draugo 5 sekundės. Mas Budrelevičius akimirka laisvės, 3 taškai, antrai savo to. Žinau komandai, kad nėra Dzūkai. Einikis. Perdavimas Maldūnui, komandos kapitonas iš po krepšio prie oponentų. Vaidas Einikis, 3 taškai, Andrėjas Urlepas, sakingos Nevėžio atakos. Ilgas perdavimas Ušinskui ir ką išdarinėja Mindaugas. Laiko turėtų likti Dzūkijos komandai. Aišku, jeigu tą kamuolį sugebės atsikovoti, Balašovas iš viršaus. Kita aikštės pusėje matome taip pat įspūdingą epizodą. Po jos pasibaigs, plius 4 dabar turi Dzūkai, tačiau po pertraukos kova tęsis. Prasidės maždaug po 5 minučių. Domarkas, koks sunkus metimas. Retesnių atveju, kai puolime atsikovoja kamuolį Nevėžis. 19-24 kova dėl atšokusių kamuolių. Ir šį kartą antroji šansų pasinaudoja Nevėžis. Šansų. Šinskas. Apie metimą šį kartą jis negalvoja. Artūras Jomantas. Drąsiai 3-2 dublį pretentuoja Artūras Jomantas šiandien. Domarkas. Sunkus metimas, Petrilevičius spėja. Maldūnas. Viena pats individualiai žaidžia nedažnai. Dabar... O Gabrielius Maldūnas tęsia savo solo pasirodymą. Šimoka pakankamai toli, be pražangos. Perimtas kamuolys, Varnas iš viršaus. Braunas. Netrukus prasidės paskutinio. Iš šio kėlinę minutę Dimša verpstė arčiau krepšio nuo lentos. Rolinsas. Maldūnas po krepšių, jo dvitaškis, 12 taškas. Šios rungtynės pasibaigė, 68-74. Aikštės šeimininkai nusileidžia Alytaus...